Japonas, Lietuvos kaime, pas močiutę, kur nors Dzūkijoje. Šiandien turiu interviu čia. Ta diena aš turėjau interviu Lenkijos nacionalinėje televizijoje TVP Vilno arba TVP Vilno. O jeigu suprantate lenkų kalbą, tada galite žiūrėti mano interviu, o nuoroda yra aprašyme. O aš būtent šiandien turėjau filmavimą Lenkų namuose. Šitame pastate yra studija ir aš ten turėjau filmavimą. O dabar tai jau, dabar tik po 9 valandos. Aš buvau ten nuo pusės 8. Pats interviu labai greitai pasibaigė ir dabar nežinau, ką darysiu. Galbūt einu į centrą ir galbūt praleisiu laiką truputį kavinėje. Gersiu kavą. Po interviu aš turėjau planą susitikti su draugais. Iki to laiko kavinėje laukiau, buvo labai skani kava ir skanus tortas. Ir ši kavinė yra labai jauki. Ir susitikome prie kavinės ir mano draugai mašina pavežė į kaimus Dzūkijos regione. Per Varėną, o čia yra jau Varėnos miestas netoli centro. Aš buvau Varėnoje šią žiemą, todėl jeigu dar nežiūrėjote video, tai prašau. Ir už Varėnos yra miškas, labai gražus miškas ir per miškus mes važiavome. Ir jau mes netoli kaimo, pirmojo kaimo, mano draugo pusseserus šeima gyvena. Ir atvykome į kaimą ir šunys pakvietė, labai garsiai loja kaip kituose kaimuose, bet šįkart aš buvau su draugais, todėl viskas gerai. Kaip smagu būti lietuviškame kaime. Wow, baisu. Kaime daug yra ženčių ir gaidžių, o Japonijos kaimuose, kiek prisimenu, tai retai matoma, kiek prisimenu. Lietuvoje labai daug ir, apskritai Europos kaimuose. O čia yra kažkoks namas, jau neprisimenu, o daug yra įrankių, kurie galbūt jau naudojami žemėje kurios ūkininkai naudoja. Mane nustebino, kad tiek yra labai daug. Bet tai tik kažkada, o slėpės čia šuo. O ir čia irgi kitas namas, labai senas, kaip matote. Gerai, iš to. Šimanė, sakė, reikia lovos, sakau, yra audimo sakus galas. Geras. Padariau lovų. Geras. Namuose. Čia mūsų mergaitė. Čia mūsų vaikas dabar. Vienas vaikas Vilniuje, kitas Varėnoje, tai čia dabar mūsų. Ir kitame namie buvo slėptuvė tokia. O aš pamenu, kad mano močiutės namie buvo irgi slėptuvė, bet nebuvo taip gili kaip čia. Ir šalia yra vonia. Mane nustebino, kad vonia yra tokia graži ir švari. Ir aš gavau ančių kiaušinius kaip dovana. Ir čia valgiau naminius tinginius. Buvo skanu, ne per saldus. Man patiko. Ir čia ančiai pailsėja. O pasakė, kad keli ančių yra
80 metų. Na, bet galbūt tai blogai girdėjau, galbūt, arba blogai prisimenu. Ir man patinka toks vaizdas. Man tai labai lietuviškas Lietuvos vasaros vaizdas. Mano, kaip sakyti, įvaizdyje toks vaizdas yra apie Lietuvos vasarą. Labai gaivinantis vaizdas. O šis šuo buvo ramus, nedaug lojo, tik pradžioje, kiek prisimenu. Ir čia yra kitas namas. Yra lova šito namo antrame aukšte. Ir pro langą galima matyti kelią ir važinėjančias mašinas. O antrame aukšte buvo labai karšta, bet čia pirmame aukšte buvo daug vėsiau. Ir šitie antys yra labai seni, todėl labai dideli. Nuo to pusseserės namo truputį važiavome ir čia yra mano draugo mamos sesers namas. Tai įsikūręs netoli Baltarusijos sienos, kiek prisimenu, galbūt 6 kilometrai tik. Ir tai namas, namo viduje. Grojo kažkokia labai sena daina. Buvo spinta didžiulė žaislų ir čia žaisdavot, atsimenat? Šitam kambarį. Dabar jau čia nebėra tų Čia spintų. geriausiai išsimiegodavau. O mes čia su tėčiu miegodavom. Taip. Nu, dar tik Adėlė toliau. gal čia miego, aš nežinau. Miegodavote? Taip. Labai gerai išsimiegodavau. Čia man geras oras ir gera temperatūra. Labai. Nu čia kaip kaime koks tai balius būdavo, tai mes ir nakvodavom, žinai. Wow. Čia visą laiką, jei kokia šventė, tai čia jau visą laiką stalas pastatytas ir visi švenčiam kambarį. Labai gražus yra kambarys, tikrai. O čia kas čia yra? Čia tokias vaistažolės. Aha, vaistažolės. Taip, tai ramunės, Aha. O čia medetkos. čia medetkos. Vaistažolės, tai čia, Džiovina. nu, O tai kam veikia? kam veikia, nu, viskam gerai medetkos. Moterim labai. Moteram gerai. Aha. Ir reikia gerti, jei kosti ar kad Uždegimas. nebūtų plaučių uždegimas, tai aš va neseniai dar jaučiau, va, tai ramunių ar liepžadžių, šito nagetkų ir arbatą gerų čia prieš uždegimą. Medetkos yra lietuviškas pavadinimas ar čia Taip. trumpai? Medetkų. Nu, Medetkos, žinot, gal ar čia tikras pavadinimas ar ne? Tikras? nu, Na mes nepastebėjom džiūsti pustomą, tai pas tą medetkų nedžiovina? pas mane dar žangė. Džiugina? Japonijai nedžiovina medetkų, taip, namuose. Ne, gal nežinau, kaimuose gali būti, bet... Jo. O apie tai, ar Japonijoje yra tokia, džiovintos vaistažolės, tai, aš tik dabar prisimenu, kad mano mamos močiutės namie buvo. Mano mamos močiutės namas yra įsikūręs kaimuose netoli Fuji kalno, kuris yra aukščiausias kalnas Japonijoje. Yra labai senas namas ir mano mamos kambaryje buvo tokie vaistažolės džiovintos, kiek prisimenu, bet aš nežinau, iš kur tos vaistažolės, jau neprisimenu.
o čia yra avietės. Buvo skanu, o man labai patinka avietės, bet labai gaila, kad Japonijoje nėra aviečių, neauga per karštą. Na, galbūt Japonijos šiaurinėje dalyje arba ten, kur yra kalnuose, yra, bet apskritai Japonijoje sunku rasti. Ir čia yra Pirčiupio karčema. Sakė, kad yra labai populiari vieta Lietuvoje ir gamina gerus cepelinus. Ir prieš atvykimo daug lijo buvo vasariška audra. Na, todėl visur šlepas, truputį drėgna buvo. Ir čia cepelinai. Žodžių, daugiau žodžių nereikia. Na, jau atrodo labai skaniai. Ir truputį važiavome ir atvykome į Pirčiupių kaimą, kuris yra Varėnos savivaldybės teritorijoje, bet visai netoli nuo Vilniaus. Čia antrojo pasaulinio karo metu labai daug gyventojų buvo vokiečių nužudyta. Žuvo 119 žmonių ir įsigelbėjo 39 gyventojai. Ir kaip matote, daug vaikų buvo čia nužudyta. Ta tragedija buvo 1944 metų birželio 3 dieną. Keršydami už sovietų partizanų nužudytus kelis vokiečių kareivius, S-16 pulko 3 bataliono 9 ir 10 kuopos išplėšė kaimą, o Pirčiupių gyventojus sudegino gyvus. Pirmosiai vokiečiai apsupo Pirčiupių kaimo dalį, vadinamą Naujaisiais Pirčiupiais. Visus tuo metu tam buvusius žmonės, 69 vaikus, 29 moteris, 21 vyrą, suvarė į kelis gyvenamuosius namus bei kluonus ir gyvus sudegino. Gyvi liko tik tie Pirčiupių kaimo gyventojai, kurių tuo metu nebuvo namie. Yra kapinės ir yra keletas vietoje ir palaikai galbūt užkasti žemėje. Čia 26 sodybos buvo sudegintos, na, kaip matote, labai didelė erdvė. Nu, tas karštas buvo labai žiaurus ir negailestingas. Aš paprastai tam praradau žodžių. O dabar Pirčiupiuose gyvena kiek žmonių? 62 žmonės. Šis kaimas buvo atstatytas po antrojo pasaulinio karo. O kiek prisimenu, Prancūzijoje irgi buvo toks kaimas, kur beveik visų gyventojų buvo nužudyta. Tai vadinasi Orantur kaimas. Na, nežinau, aš nežinau, kaip teisingai tarti prancūziškai. Ir tada šitame kaime 197 gyventojai buvo nužudyta. Tik 5 žmonės buvo gyvi. Labai žiauru. Na, tai šiandien viskas. Ačiū, kad žiūrėjote. O čia yra kiaušiniai, bet šita, dėžutė yra kita. Viduje yra ančių kiaušiniai. Sveiki visiems! Neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Na, todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū!